Labas, aš Šarūnas, vienas iš Comic Con Baltics renginio Lietuvoje organizatorių. Likus mažiau negu 3 mėnesiams iki renginio, džiaugiamės galėdami pranešti vieną smagią žinią. Mūsų svečių sąrašas plečiasi ir prie jo prisijungė dvi nuostabios viešnios. Sara Scribbles autorė Sara Anderson ir Cassandra Comics autorė Cassandra Callen. Itin džiaugiamės Saros sugrįžimu po 5 metų pertraukos. Kai 2017 metais Sara vyko Comic Coną, ji buvo tikra bomba. Fanai tiesiog šėlo. Ir kai mes paprašėme jos atvykti atgal, ji priėmė šitą kvietimą su džiaugsmu ir tuo pačiu pasikvietė dar savo gerą kolegę, internetinio komiksų mega žvaigždę Cassandra Callen. Renginio metu jos bendraus su jumis, pasirašinės ant knygų, dalyvaus įvairiose pokalbiuose, kur jūs galėsite joms užduoti klausimų ir sulaukti be abejo atsakymų. Sara ir Cassandra lankysis Comic-Con'e gegužės 21-22 dienomis, tai yra šeštadienis ir sekmadienis Vilniuje, Litexpo parodų rūmos. Atvykite, pasidžiaukite smagiausių savaitgalių metuose. Comic-Con Baltics. Comic-Con Baltics. Together with Game On. Enter the world of gaming, movies, TV shows, and everything that makes your imagination go wild. Comic-Con Baltics.